Sveiki, visinis gaming ir Grikis, tas pats Grikis. Ir jisai tiesiog, jis niek nedarys šiandien, tiesiog žiūrės ir aš šiandien darysiu kaip tur tokį chest openingą, ta prasme. Per main plex yra tiesiog chestai, kur aš prikapu 20 chestų. Taip pat nusipirksiu vieną freedom chestą, kurį aš nusipirkau dabar ką tik. Ir darysiu jį, taip pat dar atdarysiu 20, pala. Žodžiu, atdarysiu 22, man atrodo, Karl Spinnerius tenais, ta prasme, panašiai kaip ir CSGO kings openings. Tai pradėkim nuo šito freedom treasure. Ar nors ne, padarykim pirmą 3 mythų, gal ir tada atdarysim šitą freedom. Okei. Nu ir kuriuos manim, kur tu esi iš viso? Tu negalime įeiti? Nope. Bliam. Gerai, darom šitą. O kaupi, bet aš jau turiu, kur aš duplikiai įrašo. Gerai, ką šitas gerą turi? Vau, žiūrėti, kad aš gaunu šitos gyvūnus. TNT. O, kažką gerą. Žiūrėk, gavau Asimovą. Pizdėjo, tą girdį. Kemiaur. Gerai, nuvarom dar kartą. Kemiaur, tuks. Kemiaur. Tai jau kaut, 3 kemiaur dabar. Parduosiu, kai yra čia Asimovą. Nu, kad galima ateinti, kad atsimti parduosiu. Darykšit. Kuri? Gerai, čia pasinuodam. Na, norėjau labai karvės, karčiai. Jep. Vai, noriu dar kokį dar vieną atsitį, okei. Noriu kokią tai ką žinau. Dragon lore. Fire elemental. Kodingo vis man čestu. Gerai. Okei. Tas arglyščiai strieks ir aš toksai. Toksai, fuck my life. Karčiai nėra man ką daryt dabar. Vėl šitą. Šis kai gerai, pasine. Zai, viskas, pasisigėmė šis. Karvė. Reikės gerai man dar išbandyti, o susikinu skaitin daro. Gerai, dabar darysiu tą freedom, kur aš esu numpliama, dabar, karač. One chest open, nu karač, gerai, okei. Nu ką. Vienas chestas, greikiai, nu kurį man daryt? Vienas chestas? Aha. Va šitą. Šitą, nu gerai, karač. Ema. Damn. Uncle Sam head. Ką, tas balai užsitėsi, girdė. Hats. Kai gerai atrodai. Jie girdė mane, kur aš kaip skaitys. Gerai, palauk. Aš ką darau, kad man neįdomu. Dog. Tai šitą. Dabar aš noriu kažkuo tokį įdomu, kažkuo tokia. Tokia kieta. Iš žiūrėjau, a tu esi kažką gavęs gerą iš Karl Spinnerio? Nope. Aš irgi karač, nes ten kažkas nesąmonės būtų. Atrodo beveik jau bus kažkas gerą, bet ten... Šitą. Mushroom pet. Aš viską turiu, man šitą gražų šart. O, space jacket. Oh, nice. Žiūrėjau, beveik turi, man trūksta tik batukų, pažiūrėkė. O helmetą turi? Aha. Bet man patik labiau šitas papažiai helmetas, tu pažiai mano helmetą. Tu dabar esu įstiliovas, karadžiai. Tu be helmetų, tu su Uncle Sam head. Nu bet aš turiu helmetą, nu bet man vis labiau patinka Uncle Sam head. Tipo, kai turi visą sėdą, tipo, tu gali labiau už tai sukinėti ten kažkas. O, eik tu šitą turiu, karadžiai. Žiūrėk, aš galiu veit. Žiūrėk, galim veit girdi. Davai, būk čia, karadžiai. O, tu gali vaikščio dabar? Ne. Aš pasitydinti čia. Čia kažkas endermeno karas man karas ponu. What the fuck, dude. Oh my god. Bet aš jį turiu, come on. 7 k karač. Eik tu kaip pieva, aš jį turiu, aš dabar verksiu. Dar visi lolina karač. Sad. Karač, aš jį turėjau ir gau, bet, nu. Davai, noriu tą. Si... Catch stackingą išjungs. Auto tigris. Gerai, žiūrėk, gau dar vieną skiną. The heck? Dar vieną skiną, durnas. Dar vieną Asimovą, karač. Tu durnas šičias tas nesveikas, tu pažiūrėk. What the fuck? What the fuck, rimtai. Pažiūrėk, kiek skinų, karač, iš vieną čestą. Win effect, karač. Eik. Šitas geras, karač. Tas čestas... Maladies, karač, buvo šitas upi. Best case ever. Sutinku su kažkui, tu išmokau, ai čia tu. Tu dar galės vieną čestą nusipirkti, iš tos. Rimtai, gal aš galės nusipirkti, reikia. Gloomy Death. Death Effects.
Na, kai yra čia tuos tekstų rašo. Aš jau turiu jį. Bliau, kad negalim dvi, tarkim, aš kitą lyčių markete parduot, žinai. Par, aš klausiu, man domau, kiek aš karadžių turiu šitų perlų ir kiek aš turiu šitųgi, karadžių, 10 štukio, šiaip nedaug. Jie maždaug jau galvoja, žinai, kai man nesibaigia, tai čia taip pasidarė karadžių. Tokie, tas čivoks čitin karadžių. Matavai, nu kažkągi. O, dead effects, what the fuck, gory blood death. Gerai, aš užteik. A, girdai, bet tai reikia žaisminių game, jeigu nori, kai sveikti, kažką daryti, ta prasme. Kitaip jisai kitaip tiesiog, tipo, kai numiršti ten kažką parodus. Nu, nu, nu. Yra, pala. Aš turėčiau gal tokio arrow trailer, žinai, kaip būna kišonės strėlė ar kažkas po tas strėlė eina kaip particles. Tai įdomus, kad aš tokiai. Arba, žinai, win effectai, tai irgi geriai. Tu sakai, laimi ten atsponą tave, tada kitur atsponis. Vėl. Vėl Asimova ir dar avapa. Nu šiaip, dabar man reikės main strike alors, kai aš nes avapai džiai visokie pilnai jau. Tada aš tu net nedarau, kai račiai. Flash hook ir kažkai. Vata. Kai račiai, einu darys kartą spinnerį. Davai, aš noriu išeiti. Gerai, dabar nematysi, ką aš gausiu. Gerai, 21 biletas. Rodai ekrano vaizdą. Man tu lagins. Lagins, abejo. Vis per video, karadžiai. Aš pasakysiu, ką aš gaunu. Pasakysiu, jeigu kažkas tave labai šalia. Experience common, karači, nu zaibėjai sklinda lobby. 14. 14. Aš jau 14. Ir čia tik karači, mes keturiesi esam. Ok. Nu gerai, liko 7 čestai. Kariau, ką padarinėjai? Aš darinėjau... Taip, pasakysiu... West, South. Pietvakaris. Va, karvė dar viena, o, taip lemą nekenčia. Nu, kažką. Oh, damn, Daniel. Pulsė. Ir kodėl jis toks kietas, varsit, kodėl jis taip pasaugė man ferverko. Va. O, Back. Sturnus. Aš šitokį turėjau, matai, buvo duplikit, matai? Nu. Kaip pieva, ne? Nesąmonė kažkokia. Nu, aš noriu gerą kažką. Bet aš čia turiu 15 štukučių, karadžių, gemų. Davai. Noriu kažko tokį kietą. Kaupėt. Eit. Ir čia galim, čia galim vaikščiot pas mane. Rimtai. Zajebys, karadžiai. Aš negaliu. Pats fair. Aš nenoriu kokį gemų turiu. Man dar trūksta, ne? Dviejų štukių ir aš galėtų nusipirti tą Mythical Treasure. Primeti? Nu. Ir za karadžiai galės, ta prasme, ten turi gauti ir itemą, kurio neturi. Tapiu iš to čia stukia, kas įmanė. Ocelot. Visi duplikeitai, karadžiai. Arba tiesiog gadgetai. Aš galiu skupukim. Nu gerai, reikėtų reikia, davai, duok man dar vieną kietą duplikatą kietą. Ir aš nusipirksiu, karadžiai. Nors neduok man duplikatą, aš geriau kausiu kažką gerą. Nu, come on.
Eiti, perlai. O, lightning strike. Opa. Kardas. Čia tas, kurio aš norėjau, kur sakau, čia Dragon Lore karači. Čia man plėksinis Dragon Lore karači. Ne, čia vien efekts. Nu, nesvarbu. Tu, o. Green death. Okei, green death. Žalia mirtis. Kaip skamba, apsivėmi karači. Arba sprogs koks kreiperis. Išsivėmi karači iš pilvo, eit. Dabai, kuriuos daryt karači? Va šitą. Va dar ta, šalia. Šit. Kodėl, pažiūrėjau, tokio padėlį, nes... Galėtų parodyti, kas buvo kitose čestuose. Jo, būtų kaip tik labai įdomu. Jo. Tada, ką reiškia, kiti čia apsipirkt. Maždaug, kodėl aš neimu šitą, arba ką reiškia, supykti ant kažką. Imta. Va ta, žiūrėk. Ne, va ta, ne. Toli. Šalia. Sakiau, kad šitas geras. Viduplikeitas. Iš kur dažnai, kai gerai, čia vis random būna, čia iš viso čia net. Čia jų jas sugeneruoja, tai tokie, gerai, viskas nebeturi, pala, kiek aš turiu, šardų. Pala. Turi žied, turiu ant šito čestą, žied, turiu, gerai, kai reči. Žied, nu ką. Skutinis čestas. Oh my god, dude. Illuminated treasure. Nu. Jis tik vienas čestas, kai reči, vienas, nu ką. Taip. Lauk. Gerai. Pa, sužino čia 19 kartų. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 20, 20. Rave shirt. Ooooo. Galėjo gauti kosmo. Gerai, taip. Žiūrint per tuos game modifiers. Gerai, turiu karač auto tigris kažkokį, asmalo turiu. Turiu pulsę kažkokią, yra Pulse. Vulkanas, ble, norėjau būti gerai vulkanas, labai gerai, gražas. Nova koi, bizonas. Gali dragon lore gauti? Ar rimtai? No. Gali gauti haulą. Primeti haulą? Ne. Aina savo. Pala, gerai, ką aš dar turiu, ką aš dar gau. Gavau... Varam palaužtą game'ą pat. Pala. Pala, aš norpšyti, ką aš gau. Morphs. Aš morfų negau. Pets. Aš pets turiu visus skirius kažkai Coal Apparition. Particle Effect. Gau Enchanced. Ai, aš vis man atrodo tos turėjau. Nieką nuėga, negau. Double Jump Effect. Cupid's Wings. Pala. Man reikia įsijungti Double Jump. Ai, aš jį turėjau, man atrodo, seniau. Death. Va. Va, yra Gloomy Death. Glory Blood of Death ir Green Death. Ai, Green Death tai tipo yra, tu aplink tave būn Emerald Particles. Glory Blood Death tai tipo kraujas tave. Gem Fountain, ką dar Gem Fountain? Kur, kas jis yra? All Gems Unlocked. Ai, ten kažkokia ne, Win Effects. Podium. Lightning, aš noriu šitą Mirror Punishman gal. Pasimu Mirror Punishman, gerai. Karač, tai turbūt čia epizodai tiek, nežinau. Nežinau aš ko tikėjausi iš tikrųjų. Šitą openingą tiesiog. Norėjau iš tų aro, man patiko tos airusas. Galėjau va gaut va iš Freedom Chesto airusą, karač. Nes to pikėta. Žodžiu, tai studijos bandys gaming, Grikis, kuris man padėjo 3 chestus. Jė. Kodėl aš toks baisus, what the fuck? Mane veikia Uncle Sam hat. What the fuck? Rip hat ir pineapple. Nu žodžius, eik kitą kartą.